Sveiki, mėlyje. Dabar mes esam Suvalkijos džiunglėse. Sveiki atvykę į Suvalkijos džiungles. Pasižiūrėkit. Kas čia vyksta? Nei praeiti, nei praskristi. Meškio, tau gerai, kad tu toksai mažiukas visur pralendi. O aš nepralendu. Ai, kas čia vyksta? Bandysim čia vos ne keliu atsiklaupę išlyst. Oi. Čia kažką dar pernai ir užpernai filmavau. Bet netyčia ištryniau. Buvo filmavęs, pakol dar nebuvo žalios paklotės. Tai kažkaip viskas būna tada geriau matyti. Čia nebuvo vandenio kanale, tai irgi filmavimai buvo privalumas ir jau pačiu kanalu. Buvo toks planas, kad tokius užmačius, kad pafilmuot aplinkų šią vietovę. Bet čia labai egzotika. Labai. Aišku, visur dygsta Sosnovskių barščiai, parazitai. Jau jie visur užkariavė. Daug teritorijų užėmė. Čia galvojau, gal šitose džiunglėse slėpėsi kokį raguoti elniai metą ragus, bet čia jau jiem neprasibraut su ragais. Kaip ir man labai sunku čia prasibraut. O matau, šitas mano palydovas, tai jisai tik tai laksto išsišiepęs. Linksmas. Šiandien yra balandžio 7 diena. Vėlgi labai įdienojus šilta. Buvo čia tokių dar dienų labai buvo atšalę. Iš karto po Velykų buvo beveik minusas. Pas mus tai buvo nulis. Kituose Lietuvos kampeliuose tai gausiai prisnigo. Žmonės internete dalinosi fotografijomis. O čia džiunglės. Bet kiek malkų. Pagalvokit, kiek galėtų žmonės. Bet negalima. Negalima savivaliauti, pasimti tagų pūstą. Kiek va tokių trūnyje galingų medžių, jūs tik pažvelkit, kas čia vyksta. Čia ir pats velnės galva nusisuktų. Oi, lysim pro čia. Čia labai reikia atsarginis. Vieną kartą brovėsiu pro šakas. Tai palenkiau, įtempiau šaką, kad pralysti, o jinai man
kaip botagu pliaukšt per veidą ir prakirto veidą, tai reikia atsargiai, niekas nenori susižaloti, pralieti be reikalų savo kraujuku. O čia dar tokie labai gražūs pavasariniai mėlyni žiedeliai. Tokie broliukai. O čia vėlgi tie senoviniai urvai iš šaknų. Čia tokia didžiulė egzotika. Čia kažkas gal ir gyvena. Kuku. Oi, kaip išlys koksai šeškas. Tai bus man kuku. Koksai šeškius išlys. Nu, čia faina. Čia irgi faina. Anksčiau čia buvo... čia už šitų laukuose pora sodybų. Čia melioracijos iškėlį, man atrodo, va, šita vieta ėjo ta kelias per mišką iš tų sodybų. Į čia į žvyro karjerą. Čia buvo didžiulis maudynės pležai. Tam žvyro karjerė. Esu filmavęs tą visą žvėryną vadinamą, taip vadinom. Taip įdomu, žvyro karjeras vadinom ne žvyryno, bet žvėryno, aišku, taip. Taip lengviau ištarti. Žvėrynas. Oi, čia egzotikų egzotika. Praeisiu iš pradžių pakraščiu, paskui paklaidžiuosi po centrą šito alksnynėlio. Tikiuosi kažką gal rasti. Čia šunelis išbaidė elnius. Bet tie elniai jau nesuprasi iš toli ar patelis ar... O, kas čia vyksta? Bu. Šitoj drevėj kažkas tai gal ir gyvena. Net čiurpas nukratė. Pažvelgus į tą drevę. O štai žiūrėkit. Žmonės kokie. Pabaisos. Viską metą į miškelį. Čia labiau pradėjau mesti po 90-ųjų metų. Dabar jau taip žmonės samoningėja, taip nesielgia. Bet čia tada intensyviai metį. Meškiau! Meškiau negalima. Jau kažką kipšas užtiko. Ką man su juo daryti? Ką man su juo daryti? Meškiau! Oi, čia...
bet anksčiau, nu tai prašau, prieš kokią 40 metų čia intensyviai buvo tos maudynės. Netgi prieš 45. Tai čia buvo, jokių virtuolių nebuvo, nes žmonės čia, kaip sakau, ar tik gyveno ir jie pastovė vis sausuolius, kaip sakyt, sunaudodavo malkelėm, kur ir čia buvo švarus, gražus alksnynas. Tas špicas meškius kažkur laksto paskui kokių stirnų uodegas. Tai va, čia buvo gražu. Toks buvo alksnynėlis, švarus, gražus. Čia netgi buvo galima įrengti, privatizuoti ir įrengti tokį pramogų parką. Dabar jau čia daug nusenusių medžių ir čia reiktų viską išvalyti, tą žvyro karjerą išvalyti. Bet čia būtų super, super pramogų toksai maudinių parkas. Čia egzotikos, ane egzotiko. O net jau 12 minučių filmuoju. Jau gal jūs ir pavargsit tiek žiūrėt. Gal reiks to pristabdyt. Padaryt antrą seriją šito. Šito alksnynėlio, nes čia. O kipšas. Neina jau sutvarkyti, suvaldyti. Čia dabar iš karto ateisiu, aš jums tokį parodysiu. Egzotika. Anksčiau buvo filmavęs, bet prie nieko kažkaip nesiriša, prie jokio filmuko. Tai aš jums dabar jį parodysiu. Ta egzotiška tokį radinį. Kuris kipšas nubėgo. Gal kokį draugą sutiko šunelį. Čia būna žvėjai žvėjoja tam karjerė. Vartyjam link to, to radinio, tos vietos. Jeigu dar kas nepaimė, štai žiūrėkit, kiek šiukšlių. Ir kaip mes galim save žmonės vadyti. Ar mes civilizuoti žmonės, ar mes parazitai šioje planetoje. Tai kaip minėjau, čia tiesiog buvo vos neatidarytas nelegalus savartynas. Bet tada yra primų žmonės su tom savo šiukšlėm. Nu va, štai ateinu, va prieš to medžio. O, aha, puikuojasi tas šuvinys. Nuo karo įstrigės, jaugės medija. O kaip jisai čia šauniai. Bet čia buvo dar ir kitas. Žinau, kad buvo du. Bet kitų jau neberandu. Čia jau taip papuvo, pakrito. Viskas. Žinau, kad buvo du tie šoviniai. Nu tiek to.
prie šitos vietos ir baigsim šitą seriją. Iki.